Labas rytas. Šitas kempingas tai tokia maža oazė tarp turistinių visokių pastatų ir viešbučių. Bet čia neužsibūsiu ilgai, nes neturiu visiškai maisto. Vakar kiek turėjau maisto, suvalgiau vakare ir atvažiuodamas nieko nebuvau nusipirkęs. Turiu tik saldumynus visokius ir net geriamo vandens neturiu, iš kranų čia galima gerti. Rašo, tai gėriau biškį, bet kažkaip norisi vis tiek iš parduotuvės. Nepasitikiu aš ispanų vandeniu iš krano. Tai ką tada pakuojus aš ir važiuoju iki pirmosios kavinės arba parduotuvės pavalgyti. Tai paėdu iš kempingiuko į šalia esantį miestelį važiuoju pavalgyti, nes, kaip sakiau, nieko nevalgiau. Šokoladų kažkokį suvalgiau saldų šiandien. Ir po to toliau važiuosiu palei pakrantę. Bet mačiau, tenai prasideda jau kalnai palei pakrantę, tai bus irgi šiek tiek pakilimo. Kiek nuvažiuosiu, nežinau, pažiūrėsim. Kažkur buvo mintis už 100 km sustot nakvynė, bet ten už 100 km žiūrėjau, kad tenai nėra jokių kempingų. Ten tokia neturistinė vieta bus, pasirodo. Tai, bet vis tiek važiuodamas nuspręsiu, pažiūrėsiu, kaip seksis. It's a safe place. Yes. Taigi užsukau į kempinukę pavalgyti. Pamaniau, kad nusipelniau, nes vakar labai prastai valgiau vakare. Ten tokius likučius suvalgiau. Šiandien atvažiavau, pasiėmiau su avokado kažkoks tauseris, kiaušinis, kavos, krosanas. Na taip, prabangiai pavalgysiu, bet manau, kad nusipelniau šito maistuko. Ir po to dar šiek tiek gal pasikrausiu čia visą savo elektroniką ir važiuosiu toliau. Pavalgiau šiaip savo, nes, sumokėjau 14 eurų, bet galėjau biškukį ir skaniau pavalgyti. Kruasanas ir kava buvo skaniau, tas toastas, kažkoks sausas labai buvo, nors kavinė vertina tikrai gerai. Va, miestukas toks baltos irgi sienos, grynai toks andalūziškas stiliukas. Dabar važiuoju iki pakrantės, ten yra tokia apžvalgos aikštelė garsi. Pažiūrėsim, kaip ten jinai atrodo. Patiko man Nerija miestelis, visai mielai atvažiuočiau čia ir atostogauti. O dabar išvažiuojant, sustojau čia prie tokio saliuko, dar buvau parduotuvėj, nusipirkau kefyro, bananų, visokių ten kumpio, sūrio, bandelių, kad galėčiau sustoti kur nors po to irgi ten užkandžiauti, dabar bananiukus su kefyru atsigersiu dar. Štai matosi Nerija visas miestas iš šono. Čia tokia apžvalgos aikštelė visai gražiai. Tikrai gražus miestas, grynai andalūziškas. Ir man patinka, nes ten yra labai žalia čia, dėl upės, kur čia prateka. Ir ten yra aplinkui kalnai visur, tokie gražūs pliažai. Tai sakau, labai fanas miestas. Dar pasigrožėsiu šiek tiek valgydamas bananus su kefyru. Štai prie Nerija miestelio yra toks akvedukas. Jis yra 4 aukštų
Matote, 4 arkų linijos. Tačiau jis nėra romėnų palikimas, čia ir jis pastatytas 19 amžiuje. Bet labai gražiai atrodo, tokie bokšteliai dar pastatyti viršuje. Kaip tai darosi visoka. Nesitikėjau, kad dar šios kelionės metu netraukiau niekada, bet pasirodo, kad reikės šiandien kažkaip visam kūnui šalta, toks vėjas pučia. Eina savo, koks čia statumas. Aš nežinau, čia labai sunku yra parodyti su kamera. Bet aš netgi svarstau nusilipti nuo dviračio, nes taip statu į apačią. Bandysim. Kažkaip pabiški nusileido. Nu va, dar vienas miestukas čia. Tas miestukas yra tokio lygumoj, tokiam kaip slėnis. Dabar teks važiuoti turbūt visiškai tiesiai, kažkurią tai atkarpą. Aš kažkaip keistai jaučiuosi, nes apetito nėra ir toks atrodo lyg ir pykina, apsinodėjęs esu su kažkuo. Na, aš kempinge gėriau to vandens, bet ten žmonės kaip ir geria tą vandenį, ten pilasi į kemperius. Ir sakė, ten daug ko klausiau, sako, geriamas galima gerti. Nes nuo ko kito galėjau apsinuodėti. Valgiau lyg ir skaniai, viskas šviežu buvo vakar. Neįsivaizduoju. Čia dėl to, kad rankos neplautos, nešvaru visur aplinkui ir kažką pasigavau, nežinau. Ar nuovargis, neįsivaizduoju. Bet toks yra, atrodo, reikėtų valgyti, bet visiškai nesinori. Nori kolos, nusipirksiu kolą, gal kažką suvalgyčiau, praryčiau kažką, bet šiaip kokį sumuštinio dabar be šansų. Na va, atvažiavau čia pavalgyti. Vis geriau negu paprasčiausias arba brangiausias restoranas. Kaip skanu jūs neįsivaizduojat. Paprasčiausiai pasidariau tokį sumušteką. Sūrio keli gabaliukai, kumpio keli gabaliukai ir agurkas. Tas, kur tikrasis agurkas, kur skonį turi. Aš galvoju, kad nenoriu valgyti. Aš išbadėjęs, gal man dėl to ir taip ir yra bloga. Tas sūris koks skanus atrodo. Sakau. Ir Coca-Colas. Užsidėk. Добрый день. Добрый день. Добрый день. В литовской компании работаете? Да. Так все здесь с Литвы вижу. Только Эстония здесь. Это испанец. Испанец, не эстонец, да, испанец. Так, работаете и, как сказать, по всей Европе? Да, по всей. И кемпинг, и... Вот здесь.
Да. У меня тоже здесь что есть, то кушаю. Хорошо тогда. Хорошо. До свидания. Pamačiau lietuviškus numerius ant fūrų. Galvoju, kad lietuviai. Ne, nekalba lietuviškai iš vis. Daro kempingą, valgo ten. Ukrainiečiai dirbo lietuvių kompanijose. Ir važinėja savo po visą Europą. Bet ten vienas su žmona buvo išvaręs. Kempingauja. Po trumpos pauzės ir maisto, lyg ir sveikata tokia pagerėjo ir nuotaika. Tai pravažiavau per tokius pramoninius rajonus tiesiai kelių be jokių pakilimų. Ir per visokius tokius grynai neturistinius miestelius gan greitai pravažiavau, pralėkiau be jokių problemų, taip labai lengvai mėnesį buvo faina. Ir vėl pradėjau kilti viršų ir vaizdai vėl gražesni pasidarė. Žiūrėkite, kaip gražiai atrodo šitas visas pliažas tarp ulų, čia tas miestelis. Pasaka. Šiandieną nebespausiu, atvažiuoju tokį miestelį, kur buvo tašką pasidėjęs ir ten galvoju, spręsiu ar važiuosiu toliau, ar pasiliksiu čia. Tai daugiau nebespausiu, nuvažiuoju 70 km ir tai yra normaliai. Daug ką pamačiau, savijauta nekokia, tai dėl to aš galvoju nespausiu, tuo labiau, kad jau 6. Dar kokią valandą galėčiau važiuoti, bet vėl pradės tempt. Maisto irgi nesu ten kažką labai daug nusipirkęs. Tai pamaniau, geriau dabar iš karto kempingą susirandu. Čia jisai netoli, visai gerai įvertintas kempingas. Ir pas to palapinę ir ateinu iki parduotuvės, dar čia apsipirksiu. Yra parduotuvė gera. Galėčiau dabar apsipirkti, bet kažkaip galva dar nedirba, ko norėčiau valgyti iš tikrųjų. Po to dar pasižiūrėsiu, kas kempinge yra, ar ten galim pasigaminti valgyti, ar ten tik tai kokią mikrobanginę, ar iš vis nieko nėra. Tai važiuojame į kempingą ir žiūrim, kas ten yra. Važiuoju į kempingą, nebuvo nieko, reikės skambinti netgi. Atvedė mane čia, sako, va čia. Rinkis čia, sako, tavo teritorija. Gali tūsą daryti. Na va, ir jūra, pačiam centre. Va ten kempingiukas. O čia ir jūra. Per ten atvažiavau. Tai va tokia mano diena. Dar aišku nesibaigė. Gal ir pavalgyti kur nors nueisi, kokį restoraną gal. Kokios ribos norėčiau taip suvalgyti gerai. Labas rytas. Mano rytas prasidėjo gana sunkiai, nes
kad ir mėgoju kietai ir gerai, bet atsikėliau toks vis tiek dar su to sunkiu pilvu tokiu. Tai iki 12 kažkur nieko net nevalgiau. Bet po biškį išsijudinau, sustojau biškiuką pavalgyti ir myniau nuostabę pakrantę Ispanijos. Tikrai nuostabi diena, nors pranašavo ir tokį 15 laipsnių šilumos ir tokį vėsesnį orą, bet kaip matot su Maikute šiandieną, tai grinai visiškai vasariškas oras. Ir po truputėlį tas skrandis atsitaisė, tai sustojau išgert kavos, išsakiau kapučiną, bet kam to kremo pridėjo, aš neįsivaizduoju. Aš jaučiu dar bus ir cukraus pridėta. Ir dar biškį kalorijų reikia man bandelę. Ir dar vieną bandelę. Nu, čia kruasanas, o čia kažkoks irgi su įdaru. Tai reikia dar tų angliavandenių man... Oi, čia jisai trupa visas. Ir pašildytas, ir skanus. Šitas tai geras buvo. Va, kiek šiandien numinsiu, neaišku. Bandysiu numinti irgi apie 100 km. Kas spėčiau iki Alicantės. Aš žiūrėsiu, kai bus, nespėsiu, tai nespėsiu. Paragausiu ar su cukrum. Nu jo, su cukrum. Nu nemoka, ispanai tikrai nemoka daryti kaip žinau. Neprisigalvoja. Na, ne, bet cukraus, grietinėlė yra saldė. Tai gerai. Va, užvalgo šitų bandelių, biškį angliavandenių. Ir reiks važiuoti, tada vėl toliau. Šitą nuostabią parkantį, po to aš pravažiuosiu per tokį labai keistą vietą. Bent jau iš žemėlapio, kai žiūrėjau per Google Maps, tai iš viršaus labai atrodo labai keistai. Tai pažiūrės, kaip atrodo iš apačio. Ir pafilmuosiu, gal droną netgi paleisiu. Čia atrodo miestelis kaip miestelis, bet aplinkui šitą miestą yra toks išskirtinis reiškinys, vadinamas plastiko jūra. O šiaip atrodo miestas kaip normalus, ispaniškas, tvarkingas, sutvarkytas miestas. Ir labai įdomu stebėti šito miesto žmonės, nes nėra nei vieno turisto. Visi matosi vietiniai ispanai. Bet miestelis yra sutvarkytas ir turtingas. Per paskutinį šimtmetį ekonomika čia labai pakilo. Vien dėl tų šiltnamių, kuriuos jie apsistatė visą šitą miestą aplinkui. Jiems atneša didžiulį pelną, žinoma. Tai yra didžiausias šiltnamių regionas visoje Europoje. Ir šiaurės europiečiai žiemą valgo daržoves būtent iš šio regiono. Būtent tos tie kieti pomidorai neskanūs, kurie yra mūsų prekybcentriuose, atkeliauja iš Ispanijos ir būtent turbūt iš šito regiono greičiausiai.
Taigi, šios dienos kelionę pabaigiau šitame gražiame hostelyje. Aišku, čia ne aš gyventi, čia šeimininkė gyvena, mano kambariukas yra viršui. Leido dviratį pasistatyti va čia. Ir kadangi kambariukas kainuoja tik 28 eurai, tai kodėlgi neapsistojus švariame kambaryje su labai geru atsiliepimu. O, pavyzdžiui, kempingas kainuoja 20 eurų, tai geriau švarioj lovai su normaliu dušu, su normaliu pasikrovimu visų savo elektros prietaisų ir gerų išsimiegojimu, išsilsėjimų dar su Wi-Fi geru. Tai žymiai geriau apsimoka tokiose vietose apsistoti. O dabar šičia mano tikslas yra išsilsėti, išsimiegot, išsiplaut rūbus, sumontuoti video ir pasiruošti kelioniai toliau. Tai va, pirmas užsibrėžtas tikslas jau vykdomas, rūbai plaunami. Iš tikrųjų, aš be kojinių, užsidėjęs visus dar daiktus, visus rūbus, kurie šiek tiek švarus. Kitas mano planas yra išsimiegot, bet čia vėliau. Bet dar vienas yra nueiti pavalgyti. Nueisiu pavalgyti kebabinę. Šalia pasižiūrėjau, kad čia yra kebabinė vertinta 4,8 per Google Maps. Tai nueisiu ten, suvalgysiu dar kebabą. Pažiūrėkit, kokią lėkštą atnešė. Už 9 eurus. Nežinau, kaip skonis dar neregavau, bet čia angliavandenių ir maisto labai daug, iš tikrųjų. Gerbėjai klausosi, ką aš kalbu, bet nieko nesupranta. Ispanijoj galiu kalbėti, ką nori, niekas tam nesupranta. Tai va. Ne šitą. Pažiūrėsiu vištieną. Kaip pasakysiu, šiaip sau. Bandelę dar padažų reiks susimti. Para YouTube, ya. ¿Cómo te llamas? What is your name in YouTube? Ai, Tadas. I can, right. You can open YouTube. Oye, čia gerbėjau susirasti. Visa hebra. Atėjau kebabinę pavalgyti. Like, me gusta campanita, suscribirlo. Like, me gusta campanita. Taigi prisivalgiau, tai labai, kaip neskaniai, bet sočiai. Labai daug angliavandenių ten buvo ir duonytės buvo, ir ryžių, ir keptų bulvyčių, vištienos, biškį salotų. Nebuvo kažkas labai skanu, bet man angliavandenių kaip tik reikia, tai buvo gerai. Matėte, vaikai pamatė, kad aš ten filmuoju kebabiniai, tai tapau populiariausių youtuberių visoje kebabiniai. Kai subėgu, visi vaikai pradėjo ispaniškai klausinėti. Nieko nesupratau, ir manęs irgi nesupranta. Tai labai sunku susikalbėti. Tai ką, dabar tikrai su jumis atsisveikinu. Susimatysime turbūt rytoj taip pat filmuosiu. Iki sekančio karto.